Labas rytas, Delfi televizijos žiūrovai. Jūsų ekranuose laida Misija ūkis. Ir šiandieną mes esame Kryžkalnyje, kur vyksta lauko diena. Koks tai renginys, apie jį plačiau papasakos renginio organizatorius Veslavas. Keliaukime susipažinti. Mums už nugaros vyksta renginio pasiruošimas. Koks tai renginys, papasakokit? Tai yra Hegvita Agro ir Samaš šienavimo technikos gamintojo lauko diena. Dalyvaujame ne tik mes, bet ir mūsų nuolatiniai partneriai, kuriuos matome už mūsų. Tai iš paprastos lauko dienos stengiamės ūkininkams padaryti šventę ir didelį renginį. Kodėl ūkininkams yra svarbi ši šventė, ši diena? Ūkininkai domisi naujomis šienavimo technologijomis, o mes stengiamės reklamuoti savo atstovaujamą gamintoją ir parodyti naujausius gamintojo modelius. Tai papasakokit šiandien, kokie bus modeliai, technika, kokia bus pristatyta. Šiandien mes pristatome naujuosius gamintojo modelius. Vienas iš jų yra 9,5 metro pločio šienapjovė. Tai pamatysite, kokiu efektyvumu galima nupjauti didelį žemės plotą. Pristatome naują gamintojo juostinį grėblį. Tai yra rinkos hitas ir trendas. Kadangi ūkininkai šiuo metu naudoja tokius grėblius tam, kad išgauti kuo švaresnį pašarą gyvuliams. Jūs pats vadovaujate įmonėje, kuris specializuojasi žemės ūkio technikos srityje. Taip. Papasakokite, kokia yra jūsų įmonės veikla? Įmonės veikla yra naujo žemės ūkio technikos pardavimas bei technikos nuoma. Atstovaujame kelis gamintojus. Turime Agromaš, Samaš, TMC Kancelą, Cinkomet, Meteltech ir kitus gamintojus. Ir su kiekvienu gamintoju stengiamės aktyviai dirbti ir tokiomis lauko dienomis tą gamintoją demonstruoti ir pripratinti vartotoją prie šios technikos mūsų rinkoje. Tai netrukus prasidės šis renginys. Papasakokit trumpai apie programą ir kas laukia. Šis renginys jau yra ne pirmasis mūsų programoje. Pernai turėjome net 6. Tai šiemet tai yra pirmasis šienavimo renginys. Visa programa atrodo taip, kad pirmiausia pristatome mūsų partnerius, kurie irgi atvažiuoja ir nori pristatyti savo produktus arba paslaugas. Tada vyks technikos demonstracijos lauke, kur žiūrovai galės gyvai pamatyti, kaip ta technika dirba. Turėsime ir padangos vartymo varžybas, tai tikimės, kad galiūnai užsiregistruos ir parodys, kiek kartų gali tą sunkią padangą atversti. Skraidys agrodronas, didelis dronas, tai irgi naujiena rinkoje, tai pristatome ne tik tradicinės, bet ir naujasias technologijas. Su pačio šiandien kokios nuotaikos ir koks lūkestis iš šio renginio? Mano didžiausia viltis yra ta, kad susirinks didelis būrys žmonių. Įprastai susirenka nuo 100 iki 300 žmonių, tad tikime didelės auditorijas, kuri pamatys ir įvertins mūsų pastangas. O dabar reikime pakalbinti ir kitus renginio svečius. Papasakokite, kokiamis nuotaikomis atvykote į šį renginį? Sveiki, atvykom labai gerom nuotaikom, čia yra jau nebe pirmas renginys kartu su Hegvita ir kaip visada visi Hegvitos renginiai būna superiniai. O kaip manote, kodėl ūkininkams yra reikalinga tokia diena? Tai yra puikiausia proga pamatyti gyvai, kaip dirba padargas. Čia yra vieta, kur gali pačiupinėti ir įsitikinti to padargo efektyvumą. Ir kokie lūkesčiai iš šios dienos? Pasisemti gerų emocijų, pabendrauti su ūkininkais ir apžiūrėti techniką. O jūs pats, Algimantai, kokie srityje ūkininkaujate? Aš pats turiu mišrų ūkį, gyvuliai, grūdai, žiemos metus biokuro traukimu užsiemu. Savo biokurą pjaunu, žmonėm važiuoju atlikti paslaugą. O šiaip tai pagrindas gyvuliai ir grūdai. Papasakokit, kokie įspūdžiai ir kelinti metai dalyvaujate tokiame renginyje? Antri metai, pernais Hegvitos renginyje prie Kelmės dalyvavom. Šiemet atvažiavom į Kryžkalnį. Prisikabinau prie savo traktoriaus agromašinos techniką, priekinę ir galinę šienapjovę. Tai vakar pasibandėm. Įspūdžiai įspūdingi, šiemet žmonėm pademonstruosim jos galimybes. Kaip manote, kodėl ūkininkams yra svarbi tokia diena? Svarbi tuom, kad tu gali laisvai atvažiuoti, nereikia kažkur belsis. Aplinkiniai va, žmonės, ūkininkai susirenka pasižiūrėti gyvai, nes dabar pirkti techniką už tokius pinigus jos nepamačius, kaip jie dirba ir nepabandžius juos, tai aš asmeniškai nebeperku, nebepabandęs technikai. Ką tik į renginį atvyko ir legendinis ūkininkas Petras, tad eikime jį pakalbinti.
Iš tikrųjų, manau, nesuklysiu pasakydama, kad jūs esate bene populiariausias ūkininkas Lietuvoje. Tai jum pačiam tai trukdo ar padeda ūkininkauti? Tai iš kurios pusės pažiūrėsim. Ir trukdo, ir aišku, ir padeda tuo pačiu. Trukdo tai, kad negatyvių žmonių labai daug yra ir jie labai kažko tai pavydi, tinginiai tokie. O padeda tai, kad tiesiog išeina gyventi tokį gyvenimą, kokį aš noriu. O ką galėtumėte pasakyti tiem ūkininkams, kurie visada sako, kad ūkininkauti sunku, kad vis gamtinės sąlygos nepalankios, kad kiekvienais metais sezonas prastas? Ką galėtumėt pasakyti tie, kurie pastoviai skundžiasi? Tai aš pats iš tų. Nu, ta prasme, kai tavo darbas priklauso 100% nuo dangaus, tai, nu, kaip kitaip gali būti? Nu, tiesiog turbūt reikia susitaikyti su tuo, kad taip jau bus ir nu, pavyzdžiui, gali būti, kad 100% suniokos gamta tavo visą derlių, nu, tai čia toks kintamasis, kurio negali įvertinti, tai, o tas skundimasis, nu, tai tiesiog tai yra realybė, kuri kitiem nesuprantama. Šiandien vyksta renginys, lauko diena. Kokiu tikslu atvažiavote į šį renginį ir kokie įspūdžiai? Tai su Hegvita dirbam jau senai, galima sakyti, nuo pat pradžių. Ir tos lauko dienos išvirto vat, į tokį didžiulį susirinkimą. Mano iniciatyva, Veslavui tiko šita mintis, kad lauko diena nėra vieno dilerio, trys padargai atvežti. Tai yra visi partneriai, mano ralio partnerių yra čia nemažai. Ir tiesiog žmonėm atvažiavusiam pasižiūrėti, jie gali pamatyti daugiau. Tai vos ne maža agrovizija, taip kažkaip atrodo. Nu ir tikrai sulaukia, tikrai daugiausiai lauko diena sulaukianti dalyvių, žiūrovų, lankytojų. Ką tik su kolega atnešėt štai tokį didžiulį droną, kuris net nebijoju pakeltų mane. Papasakokit, koks tai yra per dronas ir ką šiandien veiksite šioje šventėje? Čia yra DJI Agro dronas. Atvažiavom pristatyti naujausias technologijas, kurias ūkininkai vis pradeda naudot. Vis drąsiau ir drąsiau pradeda naudot į purškimų ir barstymų. Šiandien daug bendrausite su ūkininkais. Kaip pastebite, ar jie domisi naujomis tendencijomis, ar priima naujas tendencijas? Galiu pasakyti, kad inovatyviausi ir moderniausi ūkiai pradeda naudoti dronus. O kitiem dar truputį trūksta drąsos. Bet prisijaukinti šitą technologiją. Bet kadangi dronai yra, nu, negaliu pasakyti, kad tobuli, bet labai ištobulėja, nes yra ir kliūčių vengimo sistemos, tai nei į stulpą atsitrenks, nei elektros laidą, sakykime, palies. Laikosi atstumo, saugu su jais skraidyti. Šiandien mūsų pažindino, kad bus ne viena rungtis, kaip padangų kelimas, galbūt jis būsite tas galiūnas, kuris pakelsite šitą padangą. Jeigu padangos ne tos didžiosios, tai nebejoju, kad gali atplėšti šitas dronas. Bet aš galvoju, jeigu jūs pakeliat tokį droną, tai galėtumėt pakelti ir padangą. Okay, aš pats? Taip, jūs pats. Aš pasitelksiu į pagalbą technologijas. O dronas tikrai galėtų pakelti padangą? Galėtų priklausomai nuo svorio. Tai gerai, pagyvensim, pamatysim. Veslavai, jau šitą techniką išvažiavo į laukus, pjovė žolę. Ką Taip. Dar darė, nes mačiau, kad technika tikrai dar atliko dar kažkokias funkcijas. Du šienapjovės modeliai lauką nušienavo ir tada žolės vartytuvas visą žolę išvartė. Dabar mes ją vytinam ir po pietų į lauką išvažiuos juostinis greblys. O kodėl tik tai po pietų? Kadangi žolė turi šiek tiek pavyst išvartytą ir tada jau yra tikslinga ją sugrėbti. Akivaizdu, kad ūkininko darbą ši technika palengvina, kadangi dideli darbiniai pločiai užtikrina maksimalų efektyvumą ir taupo laiką. Lietuvoje tai yra itin svarbu, kadangi turime labai trumpus laiko langus tarp orų sąlygų, tarp lietaus ar sausrų, todėl greitai atlikti darbus yra ypač svarbu.